Nu ką, sveiki draugai, pavasarėje turim šią savaitę nuostabų orelį ir kadangi suvrapinom jau Virgio motociklą, Virgis sugalvojo padaryti labai įspūdingą fotoshootą. Tai paskambino Armandui, Armandas padarys gerų nuotraukų, pasiemsim Domantą, Domas padarys aфиgeną video ir kadangi motos atrodo įspūdingai, tai Virgis išsirinko ir nerealią vietą fotoshootui. Virgis gavo leidimą, tai va dabar atvariau pas Virgį, dar palysim šiek tiek motocikliuką, kad atrodytų visiškai ledinės, važiuosim į tą vietą ir manau padarysim labai faino gražaus kontento, ne kasdieną Vilniaus centre gali taip WhatsApp'o fotografuoti, tai gausis labai labai gerų kadrų. Taip pat iš 24 MX atėjo mūsų priekinių ratų laikikliai motociklam, kad tu galėtum motociklą taukšt įsivaryti ir tiesiog dėžiukais pririšti, tai naudosim visą šitą sistemą busę, tai irgi pasižiūrėsim kaip veikia. Tai vat pilna šiandien diena tokio veiksmo. Atvykom pas Virgį, garažas veikia Virgį. Zap. Motociklas gražuolis stovi paruoštas fotoshootingui jau. Paruoštis, biškį nuvalysi ir bus ledas. Atrodo didžiuliai šiaip spūdingai. Dabar čia atėjo tie dalykėliai, kur pasakojom. Tai užsisakėm diržiukų dar papildomai. Ir šitie laikikliai priekiniam ratui. Tai bandom dabar susirinkti ir pasižiūrėsim, kaip veikia. Reik mocijos įtrauktis. Įdomiai padaryta, yra visokių aukščių ratam, tai jaučiu galima įdėti ir 17 ratą, ir ten mažesnius, ir didesnius. Šitą vietą irgi reguliuojasi pagal skylės, tai pasižiūrėsim, kas labiausiai tiks supermotikui, kad atsistotų gerai. Nu va, motas užsivaro tvarkingai, gražiai ir stovi. Čia lyg ir pareguliavom. Tilptų šitą 17 ratas. Padarėm ne ant pačio aukščiausio, ant kažkur antros pozicijos. Ir labai gražiai čia viskas stovisi. Ir jisai gan gerai laikosi, nes kliūdini motas ir jisai vis tiek nenuvirsta. Bandom įmontuoti į busą. Motas pririštas diržiukais, tai labai labai viskas stedi, gražiai savo stovi. Gerai įsitvirtino, šitoj vietoj reiks kažką sugalvoti, nes priekinis sparnas liečia sėdynę, jeigu čia nieko neįdėti, tai reiks kažkokį sprendimą sugalvoti, bet šiaip tai labai super daiktas. Labai paprastai padarytas ir kainavo tik 100 €, tai manau, prekė verta savo pinigų ir dabar bus daug patogiau įsidėti mocą į busą. Tarp Virgis dar valo mocą, baigia tvarkytis. Motociklas pakrautas, atrodo labai nuostabiai, Virgelis čia visko atšvytė, o jei kaip gražiai atrodo. Virgis rengėsi, susirinkai aprangą, batus. Viskas, ne su šita, aišku. Šita tokia serviso. Specūra. No. Bet čia gerai, ne? Jodas ir jodas. O Jezus, kaip gražiai atrodo, iš tikrųjų labai labai šitas gražus dizainas gavosi. Ja, tai viskas, judam, važiuojam. Surasim tą Virgio magical vietą ir bus fotoshootas. Vargšas Virgis su ta priekaba čia tamposi. Gerai, kad irgi busą nusipirko. Atvykom į filminimo spotą. Nu, tai čia labai labai įspūdinga vietelė. Virgis iš tikrųjų pasirinko. Danga tokia gerulė. Raidint šiaip tai ir stopint, manau, pavyks jam čia ir pasisukti. Čia va, ofisiukai, žmonės dirba viduj. Tai čia vakare sakė, turėtų viskas labai gražiai užsišviest. Armandas va atvarė, pasims tas blikstės savo kosminės. Pajungsim čia ir bus labai labai sick. O, filmeris DP atvaris, jų DP, kaip yra, eina savo čia prisipirkęs gimbalų visokių kosminių. Kosminiai. Gerai. Čia dabar jau nieko naujo, šiais laikais. Nu gerai. Turim Armandovą, fotografą jau dirba, hebrytė. Virgis daro naujų partnerių fotoshootą, tai pirštinės, batukai, kelnytės ir paskui bus čia stunt shotų šiek tiek. Teamwork makes a dream work.
realiai. Ten kažką bandom žiūrėt. Į kairę biškį labiau, jo. Arba į mane žiūrėk. Gerai, atradom dar vieną labai gražią vietelę. Čia bus labai įspūdingi kadrai, nes matosi moco spindys vandenukė. Žiauriai gerai atrodys. Nu, pagaliau riding shot bus. Paskutinės moco nuotraukos ir Virgis čia dės circle. Tai bus labai įdomu. Čia turėtų mocus labai garsiai čia birbti. Kai Virgis uždės 5000 apsukų, labai aidės, bet nieko. Žmonėm čia toks ir šou gausis mažas. Pasidarom, gal mes ir tada? Jo, jo, jo. Davai. Nu ką, tai fotoshootas pavyko labai, labai puikiai. Vieta, kaip ir sakiau, labai spūdinga. Virgi susitvarkė gerai. Padarė visokių stuntų ir viskas pavyko. Moco nieko čia nenumėtėm, padangų žymių nepalikom. Armandas labai gerai padirbėjo su blikstėm. Iš tikrųjų, pasižiūrėjom fotkis jau per akutę ir atrodo labai spūdingai. Domantas irgi prifilmavo gerų kadrų, tai gausis video apie minutės trukmės. Tai būtinai pasiekit Virgi Instagram ir pamatysit visus šitos dalykus. Tai labai gera komanda, šauniai padirbėjom. Armandas, tu įsitaisai. Bičiuko gimtadienis šiandien. Ja, bičiukas atėjo. Sako, mano gimtadienis gali nufotkinti prie mūsų. Sakė, geriausia dovana šiandien, sakau, žmonai nesakyk. O, okei. Okay. O kaip tavo fotoshootingas patenkintas, viskas gerai? Jo, šiaip, nais. Išpildėm. Negalvom, kad čia gausim paradinį šiaip, nes nu, čia tokia vieta. Nu, jo. Bet visi leido, nieks nieko nebyko. Net ir joks apsauginis nebuvo išlindęs. Nu, apsauga perspėta, tai jinai čia per langas gal ir žiūrėjo. Ačiū Dievui, jokių čia žymių Virgis nepaliko, tai... Nesunku buvo raidinti, šiaip čia tokie neligumai. Kreivai, manai biškai aikštelė. Ir labai gripino, to prasme, į priekį važiuoti, net negali vairą pasukti. Mm. Nori virsti per priekį. Bet šiaip viską išpildėm. Happy. Na gerai, šaunolis. Nice. Lundės. Help. Yep. Dar žibeliu, gal... Kaip tau pasisekė, gerai buvo? Gerai. Gerai. Oras labai geras pastaikė. Šalta? Ne šalta. Mes galvojom, kad bus daug blogiau. Please hold. Hold, please. Neišmešė daug štukų. Nu jo, bet kadrai turėtų labai gerai gautis, tiek kadrai. Fotkės, tiek filminimas. Jo, aš manau, bus viskas labai super. Gerai. Ką valgysim? Šonu. Ką norite valgyti? McDonald's! Ne Nieks nebedirba jau. Sveiki, draugai. Šiandien turim labai smagių reikalų. Kadangi pavasarėje labai labai gražus orelis, Šaras sako, traukia mocus pasivažinėti lauką, pirmą kartą išlysti į gatves ir su kokiais mocais važiuojam.
važiuojam su Supermoto. Supermoto buvo mūsų užregistruoti, dabar turi ir technikinės, ir draudimus pilnai paruošti motociklai eksploatavimui. Uždėjau vat numerio visą laikiklį, galinę lemputę ir motas yra ready to go. Su juo dar į miestą nebuvau išvažiavęs, bet manau bus labai labai smagu. Šilčiau šiek tiek apsirengiau, nes vis tiek dar pavasaris, čia plus 12 kažkur, tai vėjas vis tiek šaltas. Bet manau labai smagiai paduksim, Šaro motas irgi paruoštas, jisai vakar buvo jau išlėkęs, sakė labai labai smagu. Tai pasižiūrėsim, pasivažinėsim gražiais kraštovaizdžiais. Ir dar norėjau parodyti vieną reikalą, tai po Velykų galvoju, reikia pasidaryti kokį nors workoutą. Kai daug maisto prisivalgai, tau sunku, reikia jį išjudėti. Susiradau įdomus reikalo, Sonax Polish plus Vax, dar netgi vokiškai parašytas, nelietuviškas, nežinau, senai daiktas pirktas. Bet aš pagalvojau, gal jisai padės mano buso nublukusias vietas sutvarkyti, nes pas mane buvo nuo saulės nukepę durys ir daug visokių detalių. Tai pradėjau trinti visą mašiną ir spėkit ką, mašiną susitvarkė, susipoliuravo, viską dariau rankytėm, tai labai pavargau, užtrukau kokias, nežinau, 5 valandas iš viso, bet rezultatus jau patenkintas, vat, galim dabar pasižiūrėti. Oh yes. Koks buvo prieš tai nublukęs visas ir koks dabar yra gražus, ant saulytės blizga ir va, tai mašinėlė labai labai atsišviežino, dar ir buferius atnaujinau tuo specialiu preparatu, kur buferius naujina ir va, mašina dabar atrodo labai labai fresh. Sakau, rezultatus jau patenkintis, atrodo yra labai nerealiai, dabar net nežinau ką ir su priekiu daryti, dažyt, nedažyt, atrodo ir taip fainai viskas, bet žodžiu, dabar rengiamės, sėdam ant moco ir varom raidint. Kaip on rotą lengvainą. Rotsibėkite, jau. Tai šeštas kruizdikas, toks atsijungi ir brrrr. Ne, tai ilgai negalvok. Įdomi diena. Tai mes Meksike. Labai didelė rampa. Nori peršokti automobilį. Nu, ku, sakai. Atrodo skėčiai. Big man, no problem. Big man.
Woohoo!